Nepavyko jums pakartoti stebuklo pasaulyje. Ne, nu mes atidavėm tą pergalę, kurie buvo pasiėmę pasvalį. Bet šnekant, žiūrėkit, kokia pirma pusė, kokia antra pusė. Aš per pertraukėlę sakiau, vyrai, mes turėjom išeiti į pertrauką plus 20. Nu, mažiausia plus 15. Mes sugebam per 2 sekundės gauti baudą iš tritaško. Nu, mane žinokit, va, tokį sprendimą žaidėjų, tai į neviltį. Kaip galima 2 sekundėm duoti, kad apibėgtų, aš, nu, nežinau, gal aš neteisus, bet žinokit, nu, nu tai su, kaip sakant, už rankutės nepavedžios. Situacija tokia, sakau, kad, nu, ta komanda labai bloga. Pirmą pusę gerą, antrą, taip, ir nuovargis, aš suprantu, bet žiūrėkit, nu, jie ir žaidžia. Žaidė, jie pasiėmė savo, aišku, vėl visą problemą. Galą padarė mažiukai žmonės. Įmetė tuos tritaškus gynėjai, kur pasiima ir padaro tą visą. Nu, mums kažkiek iš jo paskutinę tą sekundę padaryt sumažyti iki vieno, bet nu, jūs matėt prie 25 sekundžių Marelė. Likus 25 sekundėm, nu aš nu, nesuprantu. 9 metrų. Nu ir bet kokį. Nu, aš, vat, žinot, sakau, nu blemba, pažiūriu į žaidėjus. Nu, nu lyg tai profesionaliai dirba viską, nu bet kaip taip. Ir mes išeinam tik su juo, visi pradeda keistis. Ir mes nieko neturim. Nu, bet nieko neturim. Ir mes susitarę, ką daryt. Neveikia tie dalykai. Kiek po minučių padarėm, viskas išeina. Kai patiem reikia kažką, nu, aišku, iš kitos pusės, nu, žinot, aš ne kritikas, ne. Jie metė 43 baudas, mes metėm 19, man atrodo. Nu, žinot, aš tai galvoju, kad čia skirtumas per didelis. Ir aš galvoju, jūs ten televizijoje matėt, bet manau, buvo labai, labai toks esminis dalykas, kai mes žaidėm Saidą, Tabas metė į tritaškį. Ir aš nežinau, tai jūs geriau matėt, bet mano manimu, tai žmogus, kuris, nu, kur provokavo. Provokavo tas pražangas, kurių vieną antrą kartą nereikia švilpti. Tas jaunas, aš užsisukęs ten, aišku, papėliau, da, technikė, turi taškai. Plius dar ant tų emocijų, paskui turbūt tai jūsas dar penktą gavo. Tai aš ir sakau, atakai. Tai suprantat, yra, visi žiūri, kas lieka paskutinę sekundę. Ten suklydo teisėjai, bet aš manau, tai rungtynių buvo vienas iš esminių dalykų, kuris nebūtų ten kas, pirmam kėlinėje, aš man jo gėlą, vat pažiūrėsim, man atrodo, kad irgi prie tabo ten tie tos kontakto, bet aš tik sakau, 43 baudos. Ir 20 ar 19, gerai nežinau. Nu, blemba, per daug. Tu žaidi namie. Aš nesakau, kad namie, bet vis tiek. Vat eina visi ten, iš kur šalies žmonės sako, toks vaizdas, kad jūs žaidėt šitą išvykų. Nu, negalima, taip. Žiūrėkit, paprastas dalykas, aš nieko nesakau, bet aš ėmiau šiandien kokią, gal net per daug, jie davė 3 tuos. Ir visą laiką kamulį teisėjai buvo atidavę ten ir esmė, kad teisėjas, žinot, sakau, pakelia, čia sakau, nekritikuoju, diskutuoju, pakelia ir prašo vyriausio teisėjo pagalbos. Teisėjas rodo taip, aš po rungtynių, peržiūrim, atiduodam, aš po rungtynių klausiu teisėjų. A kodėl vat, visą laiką ten, 3 kartai tie? Man pasirodė. Ir jūs man pasakykit, teisėjo pasakymas toks man pasirodė, ar čia priėmimas to, kaip sakant, sprendimo. Nežinau, gal pyksta, sakau, mes visą laiką šnekam per tas nu, konferencijas, žinot, uždrausta kritikuoti teisėjus. Ane? Ta prasme, kritikuoti, suprantu, kad uždrausta. Bet kodėl mes negalim pasišnekėti? Kritika yra vienas dalykas, kai tu paimi, atsisėdi ir taip. Čia jis toks, iš tai padarė, taip, taip. A kodėl mes negalim kada pašnekėti? Žmonėm įdomu nuomonė, gal paprasčiausia, ir aš klystu, mes pasižiūrėsim. Ir mes čia nereikėm, kad va, mes pralaužėm dėl to. Bet aš sakau, tie visi dalykai tokie, šiandien visi buvo prieš mumi. Įmam neįm, baudos, abejotini dalykai, nu, kai tu sakai, mes gaunam tuos 4 taškus iš emocijos, 5 gauna šitas pats mūsų didelis ir nu, mums sunku. Mes žaidžiam tą rotaciją mažą, šiandien mažiukas įvanas, sakau, jie pasikeisdami. Šiandien tas gerai, tas blogai, blemba. Tas kartais gerai, tas blogai. Suprantat, tai vat niekada negali. Tai sakau, žinot, bet
sakau, esmė, kad mes, nu, man tik tai paprasčiausiai, žinot, labai, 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 kaip sakant, gaila, kad mes prieš šventės pasidarom tokį, prieš tokias komandas, kur mes išvykoj buvom viską, ir esmė, kad mes taip, nu, žiūriu, kad mes tokia, kaip žaidžiam gerai, viskas, nu, pirmą kėlinį, gal tu antrą kėlinį buvo tokių, žinot, nuovargių, kaip sakant, momentų, kur įsimetė, bet, nu, mes gerai žaidėm tą pirmą kėlinį. Ir mes paskui atrodo galvos blemba užtemsta ir mes nieko negalim padaryti. Nu, norėjau sakyti, turbūt jo akcentas ant tų kažkokių mikro klaidelių irgi ten turbūt ir ne, kai tebas įmėtė pirmą tritaškį, paskui nu, du kartus laisvas metę. Edvinas turėjo, mes visi buvom sutarę, tagu kiti metą, neduodam tam tabą. Nu, neduodam. Bet šiandien jis, nu, realiai, nu, aš kažkokio nesąmonį, jis įsimėtė 19 tritaškį. Pakartot, kaip Leliuga berods parodė, nu, pakartotas LK rekordas. Bet iš 19-3. Aš nesuprantu, tai mes gavom tokį šansą, jis prametė 16 tritaškį. Mes 16, realiai, nu, gerai, pasiimam 10 tų rebantų, turim, nu, aš žinai, aš gal subiškėjame emocijų, bet, nu, kažkaip nesigauna mums tas visas žaidimas, tas, ką mes norim, aš sakau, mes darom tai, ką tu susitari, vat, po pirmą minutę pasakiau, nepadarė, antrą minutę padarė, jeigu jėla du taškai, trečią darom apie beiką du taškai, bet kaip patys daryt, nu, mes nepadarom. Ne, va čia šitas yra dalykas, matot, pati pabaiga, nu ir ką jie, gynėjai padarė. Turėtų ir pas mumi taip. Bet mes neturim tų, ką jie turi pirmą ir antrą numerius, kurie taršo, kur užsimerkia metį, treneris 19, tritaškių leidžiamės, nu. Man tai jau pačiam bloga nuo tų papildymo klausimų, bet iš įdomesnio kampo, ar matėt fanų transparantą ir aprangą? Transparantą nemačiau, mačiau tik tai aprangą. O ką transparantas buvo? Kada perfrazuojant, kada papildymas. Nu, bet aš sakau, kiek girdėjau iš trečių šalių vadovybėj labiau adresuotas ne jums. Ne, tai viskas tvarkoju. Čia realiai mes visi priimam tą sprendimą, bet jūs supraskit vieną dalyką. Nu, mes neturim realiai ką pasimti. Mes dabar galim pasimti beleką. Nu, nėra. Nu, pažiūrėkit, Žalgiriui ne tokiam dalykė buvo. Pasiėmė jie ką? Pabandyt to turėjęs tas... Ir jie nėra įsitikinę, kad tie žmonės labai jam gerai padės. Jie užtat ir pasirašė tą mėnesį. Nu, reiškia, netgi ten su tais pinigais negali ką rasti. Turim mes tų opcijų. Bet aš savo šiandien vyriams sakiau, nu, mes esmė, nu, mes antrą pusę nu, nežaidžiam kaip komandą. Jūs pažiūrėkit, mes centravom, stovim, nenumetėjom kamuolių. Nu, mes tokius nu, darom blogus dalykus. Ir jie po biškį, O jie, žino, turi tuos du kaip sakant, žaidėjus, žaidėjo tą tabą, mes turim visur įsisklaidyti, neduot mest, ir jie pubiškai, žiūrėkit, to gynėjo realiai du tritaškai viską nulėmė. Tylėjo žmogus visą mačą, kaip ir tabas po dviejų buvo, gal trys taškai. Ir jie nulėmė tą mačą, bet mes patys blogai darėm. Tas mažiukas turėjo keturias pražangas. Mes susitarė, Edvinas eina, kad centruotų, nu, mes neimėtam kamuolių. Suprantat, va čia va tokia yra, nežinau, nu, aš jiems sakau, vyrai, sakau, nepykit, nu, bet ta mūsų komanda tokia vestis nelabai daug kas moka ir nelabai kas moka perdavimą atiduot. Mes tokie, kaip sakau, pasidarę dabar labai skautinami, kaip aš vadinu, bandom kažką keist, bet mums neišeina. Labai, pradžioje mes žaidėjom ant tų visų dalykų, dabar mums labai skautinami. Ir mums labai yra sunku žaisti, jeigu dar užtaikom ten tuos tolimus metimus, kaip ir viskas gerai ten, bet mums įskautina, nu, aš, nu, realiai, dar jeigu maiko nėra didelio, labanakt iš vis. Prant. Ir dar greit pabaigai gal šiek tiek Varšuvai pačiupinėjot šiandien 10 minučių. Justas Tamulis, ką galvojat, ta prasme, ateity, ką gali duoti komandai? Nu, suprantat, žmogus, ką jis, kelias buvo treniruotės, viskas matau, kad toj, žinot, kiti ilgai eina į tą, aš išleidau, ten mes gavom tokį, kur jau mes, kaip sakant, susitarę viską, jis dar tų dalykų nejaučia. Jis suprantat, kaip toj polime dar, jeigu kai pradeda vienas penki keistis, nu jis neturi to, kad kažkur apeit kažką, tai įmest kažką va tokio, nu, tai kai keičiasi žmonės, nenumeta žmonės dar laisvam žmogui perdavimo, nu jam sunku žaisti, visiems sunku žaisti, jeigu. Jie paprasčiausiai įmėtė, mes neįmėtė. Edvinas metė, Maikas iš toli metė. Mes pasidarėm gerą tą dalyką. Pažiūrėkit, mes likus dar 13 sekundžių, 3 taškai kaimi vienas taškas.
Mes subauduom to, jau buvom sutarę, ką reikia bauduoti. Tegu atsiveda, paduoda. Sutarę buvom Arlauską. Nu, jie buvom tabą, žmogų, kuris, tai tu padvigim, nu mes. Nu, bet suprantat, va, tas dalykas, nu, treneris, va, kai yra labai svarbu, kad ir aikšteliai būtų žmonės, kurie, va, antras treneris, kur tą dalyką pafišuotų visiems. Sunku yra, tai aš sakau, nu, mes, kad ir įmetė tuos du taškus, ane? Nu, viskas gerai, ta trys taškai, ane? Mes pasidarom. Nu, suprantat, bet šiais metais, žinot, negali sakyti, buvo ir tokių momentų, kur mes išlipom prieš Pasvalį, taip, išlipom prieš kokias rungtynės prieš Šiaulius. Vienas taškas. Sakam, net ir epizodai, taip. Maiko tritaškis, paskui Maiko žingsniai, kaip Pasvalį. Taip, va. Bet tuos žingsnius užfiksavo, turbūt. Labai greit bėgo, bet suprantat, tie dalykai, kai buvo ir kai galas, va, ten Maiką tipo įstūmė, ten žingsniai, nu ar mes, jau pats matai, nu ar mes emociškai rodėm? Nieko, todėl, kad ten tuos, nu, aš manau, kad ir nestūmė, ir to nebuvo. Bet sakau, labai šiandien buvo sunku žaisti, labai, labai sunku jautėsi tas toks, nežinau, kaip sakant, žinot, kai kartai žaidi rajoninės, žinai, ir sako, ten koks draugelis būna, žinai, vienos komandos, blemba. Irgi, žinai, tai va šitie dalykai tokie labai buvo sunkus, nes mes padarysim video, aš net nebejoju, kad tie epizodai, pavyzdžiui, aš šiandien matai nugalę ir šneku su teisėjais, va, kai buvo pirmas epizodas, kuris nieko nereiškia. Prasideda Arlauskas, kur dėjau. Maikas pačioka. Nu, aš nežinau, bet man atrodo, nu, jis ten blokas buvo. Aš jiems sakau, kad ir čiučiutį yra kontaktas. Tai krepšinio grožis. Suprantat? Pasiima žiūrovai, emocijos, stogas, viskas. Va čia grožis. Va teisėjai turi tą grožį jaust. Kartais net praleist tą mažytę baudytę. Suprantat? Nu čia patyrimas. Tai ką čia mane su pergalė? Tai vaikinų su pergalė. Palaimintas vakaras, kaip visą laiką gavosi šiandien. Tikrai kuo didžiausiai sveikinimai mano komandai, kad kantriai dirbo visų rungtynių metu, nepanikavo, žaidė ir gale tie šalti nervai ir tas pasitikėjimas grįžo. Tai to pasiekoja pasiektą pergalę. Tai minėjot kantrus darbas, šalti nervai, kažkas gal dar, kas padėjo perlaužti būtent antroji pusėje. Manau, kad tikrai šalti nervai, matėt, nesidraskiau. Ir kaip pagrindinis žaidėjas prameta 11 išėlės, tai čia ne, aš čia tik vadinu šaltais nervais, daugiau tai. Ne, pasiaukojantį kavą iki pat galo. Kas galbūt, kas yra nutikę Kadimui Džekui, kad šiandien nebuvo ir kiek patenkintas esat Johnsono indėliu? Tai paskutinėse rungtynėse prieš Vilniaus rytą jis patyrė čiurnos traumą, nusileido ir toks stiprus patempimas, tai jisai reabilituojasi, sportuoja. Matot, vis tiek šį sezoną kažkaip tai nesiseka su tom traumu. Tai jis gal į bažnyčią nueit. Nors buvau praeitą sekmadienį iš tikrųjų. O Johnsonas ir pradžioje sezono mes, kai dar neturėjom Kadimo Džeko, jisai tikrai eina į priekį ir man norėtųsi gal, kad greičiau jisai eitų į priekį, bet jo progresu aš patenkintas. Taip, ir kaip iš šono pastebėjimas, kad panašu, kad labai kantriai su to vadinamo foul trouble žaidė, nes ir pradžioje su dviem pražangom, paskui su trim galėtinai ilgai išsilaikė. Jo, šaunuolis, jisai padarė šiandien savo darbą. Ir gal tada jau kažkiek irgi porą žodžių užsiminėt, bet apie Brendoną Tabą dar ir jo pasirodymą 19 tritaškių išsimėtė, kas neoficialiais mūsų domenimis pakartotas LKL rekordas. Ne tiek daug pataikyta, bet pataikyta svarbių momentų. Metikai turi mest, bet metikas nuo įmetiko ir skiriasi tuo. Tai aš norėčiau, kad jisai būtų ne tik metikas, bet ir įmestų į tą krepšį. Bet aš sakiau, aš metiko, žinau, kiek jisai sunkiai dirba ir kiek jisai įdeda individualaus darbo su asistentais laisvo nuo treniruočių metu, tai aš tikrai nestabdysiu žaidėjo, kuris meta, čia yra jo metimai. Ir paskutinis klausimas, kaip žinome, visi laukia ganėtinai ilga pertrauka iki kitų rungtynių, gal yra kažkokių planų jūsų stovykloje, ką darysite? Taip, planų turim visą laiką, susidėliosim ir mes taip juokaujam, kad čia yra antras sezono metu. Mes ruošimės,
tam, ką išsigydysim mikrotraumeles ir iš naujo pradėsim, ateisim į sezoną.